Žem. Andrius Bučiulis. Andrius Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad remiat. Labai karšta studija. Jo, čia mes tirpstam. Jūs turbūt žiūrit futbolą, o mes tirpstam. Jo, mes dirbam. Kad jums po futbolo būtų ką pasižiūrėti. Temos, jūsų dėmesio ir... Jo, nu tik antai pradėsim tokios mažos smulkmenos atrodo, kuris šiaip jau visai nėra smulkmena. Nes kaip mes jau šnekėję čia nelabai seniai, kai Bidenas Putinui Ženevoje nubrožė raudoną liniją dėl kompiuterinio atakų prieš jungtinių valstybių infrastruktūrą. Na, ilgai laukti nereikėjo. Liepos 4-ąją Amerikos valstybės nepriklausomybės dienos proga. Na, Rusijos hakeriai iš Red Devil, kaip ten jie vadinasi, hakerių komandos, na, nulaužė tokią keisiją kompaniją, kuri užsiminėjo šitais iš esmės firmų buhalterinės priežiūros instrumentais. Mhm. Per 1500 verslų per visas jungtinės valstybės, taip pat Skandinaviją, išlėkė ir turėjo užsidaryti paprasčiausiai. Na ir aišku, žurnalistai nubėgo klaus Bidenui, klausyti, kad vat Putinas pažadėjo, kad čia ne, o tai kas toliau. Nu, tai Bidenas, žinoma, įsakė federalinėms žvalgybos agentūroms įsiaiškinti vienu žodžiu incidentą. Na, ir ir tada vat, jisai buvo šeštadienį Mičigane, žurnalistai jį užpuolė, tai jisai pasako, žinot, aš nesu įsitikinęs, kas už to stovi. Nu, pradžioje mes mąstėm, kad tai ne Rusijos vyriausybė, bet dabar mes nesame to iki galo įsitikinę. Na, nu ką čia gali žmogų tu sakyti? Galiausiai jisai, ir Džin pasakė, na, va, jo atstovė spaudai Džin pasakė, paskui pasakė, kad, žinot, na, jeigu Rusijos vyriausybė negali ar nesijims veiksmų prieš kriminalinius veikėjus, kurie yra įsikūrę Rusijoje, tada tų veiksmų įsimės mes, arba mes pasiliksime savo teisę imtis tokių veiksmų ateityje. Tai toksai siaubingas pagazdinimas, aš taip ir matau, kaip Putinas išsigando ar kaip žvengia visas Kremlius. Žinai, bet juk to reikėjo laukti. Mes visi gerai atsimenam ir Putinas to labiau puikiai atsimena. Kas buvo, kai Obama nubrėžė raudonas liniją Sirijos smėlyje. Maždaug, kad jeigu čia šitas Asadas taip, tai va čia raudona linija, jeigu jis jie perės, tada bus bum. Nu, Asadas iš karto tą liniją peržengė, žinoma. Ir Obama didžiai pasimetęs pradėjo blaškyti, supranti. Tai jisai liekė šitos britus sakyti, maždaug, tai gal kartu darom bum. Palauk, tas buvo... Aš jau pamiršau, kuris ten premjeras tuo metu buvo. Jisai labai pasakė, nu žinot, gal šiaip ir Asadą, žinoma, niekšas ir įvertėtų ten pabombarduoti, bet gal aš pirmiausia pasitarsiu su savo parlamentu. Nu, parlamentą paklausė, žinot, vat, čia Obama buvo nubrėžęs raudonas linijas dėl cheminio ginklo panaudojimo, dabar eina pranešimai lyg ten panaudotas, tai Amerika lyg klausė mūsų, ar mes eisim kartu su jais į karą. Ką gerbiamas parlamentas? Gerbiamas parlamentas paklausė, ponas premjerė, o jūs galite 100% garantuoti, kad iš tikrųjų tad buvo panaudotas cheminis ginklas ir kad jį panaudojo būtent Asado pajėgos? Mhm. Tos pasakė, nu ne, negaliu. Tai parlamentas pasakė, kad tai kokio velnio mes turim įsipaišyti. Mhm. Tada tas pasakė Obamai, kad oi, aš negaliu, tada Obama jau atvarė į kongresą, sako, nu va, žinot, su mumis nieks į kompaniją nesidėda, ką darom. Ir čia kaip geras dėdės rando Putinas, kuris sako, klausyk, Obama, aš turiu idėją. Kad davai, supranti, aš kadangi turiu ryšių su Asadu, mes apsimam, aš jį kalbėsiu, kad jis atiduotų cheminį ginklą savo. Ir būtų kartu vat, Rusijos chemikai, Amerikos kariniai chemikai, tą ginklą iš jo paimsim ir likviduosim. Jie pasakė Obama, klausyk, Volodė, tu esi geras bičias. O tokiu būdu Putinas atėjo į Siriją. Į ten pakvietė Obama. Po to, kai Obama neišdryso daryti nieko, po to, kai Asadas peržengė raudonas linijas, kurios nupaišė Obama. O juk Bidenas tuo metu buvo Obamos viceprezidentas. Na ir Putinas pilnai turėjo pagrindą tikėtis, kad Bidenas bus toks pat kietas, kokiu kietu buvo Obama. Nu, staigiai, bah, peržengė raudoną liniją, žiūri, kas toliau bus. Nu, gal kas, kaip matom, nieko nėra. Tai sakomai, gal čia Putinas, gal čia ne Putinas, nu jeigu čia, gal čia tiesiog rusai, nu jeigu Putinas jų nenubaus, nu tada galbūt ir mes juos nubausim.
Labai antitrampinis apžvalgininkas Jekovina jau gyrė Trumpo už tai, kad Trumpas susdal kibernetiniai vaiska. Nu, kibernetiniai pajėgos iki ir tol buvo pas amerikiečius, nereik sakyti, kad čia grinai Trumpas sukūrė, bet iš tikrųjų prie Trumpo jie ten Trumpas sukūrė kosminės pajėgas, jeigu taip grinai kaip po tokios. Ne, bet tiesiog prie tempo tokiais atvejais būdavo paprastai, žinai, nu, jeigu peržengi raudonas linijas, tai skrenda sparnuotosios raketos, nu, ir viskas. Mhm. Arba jau Rusijos atveju gal sparnuotosios raketų, aišku, nesiūstų, bet tikrai kristų kibernetinė ataka, nes, nu, pažadėta buvo. Taigi visi rašo, kad, nu, iš labai patikimų šaltinių žinoma, kad Ženevoje Bidenas paklausė Putino, maždaug, juk tu nenorėtum, kad kas nors sugadintų tavo vamzdynų kibernetinį infrastruktūrą. Ir Putinas maždaug pasakė, nu, jo nenorėčiau. Nu, tipo buvo pagazintas, kad amerikiečiai jam išjungs visų dujotikų ir naftotikų tinklus, kurie Rusija iš tikrųjų gyvybiškai svarbus. Ir Putinas įsigando. Aišku, jis nevelgi neįsigando. Nes aš nesu tikras, kad apskritai tie tinklai Rusijos yra pajungti prie interneto. Rusija šito jau seniai pasižymė ir kad pas juos visos tos būtent tikrai gyvybinės infrastruktūros, jos dirba intranetu. Tai yra, jie tarpusavę susijungia, bet jokio išėjimo išorė, absoliučiai. Būtent tam, kad nieks neįsikirstų. Tai labai protingai. Nu, tai kaip ir kiniečiai lygiai taip. Mhm. Čia, žinai, amerikiečiai per bet kurią skyrę tu gali įlysti, žinai, į bet kurį, žinai, jų valstybinį centrą dar kažkur. Tai. Mhm. Nu, va, žiūrėsim, kas toliau bus, bet aš tiesą sakant, vilčių neturiu, kad kažkas tai būtų. Tiesiog, na, kadangi pas mus jau tuo metu, kai šitas dalykas įvyko, iš pažių jau ėjo jau visi atėjūnai, paskui buvo valstybės dienos ir susirūpinimas, kodėl Nausėda netuos pakvietė į balių, tai vat, kažkaip nepastebėta praėjo tas dalykas, tad reikėjo pašnekėti apie tai. Nu, dabar grįžtam prie linksmesnių dalykų. Ai, kokių linksmesnių? Tų pačių kaip mes, tai tų pačių atbėgėlių ir Baltarusijos.